Gyvenu sveikai. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje laida Gyvenu sveikai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Šiemet meningokokinė infekcija užsikrėtė ne vienas vaikas, jinai tarta ne vienam vaikui ir pasiglemžė ne vieno vaikelio gyvybę, tad šiandien kalbėsime apie šią infekciją, kuri pasireiškia staiga ir gąsdina visuomenę. Koks jos paplitimas Lietuvoje, kokios yra profilaktikos ir gydymo galimybės. Kalbame su į mūsų studiją atvykusiu svečiu, Vilniaus universiteto habilituotu daktaru, profesoriumi Vytautu Usoniu. Sveiki. Labai diena. Taigi pradėkime nuo pat pradžių, tai kas yra meningokokinė infekcija? Meningokokinė infekcija yra bakterijų sukeliama infekcija, nei serija meningitidis, lotiniškais pavadinimas šitos bakterijos, jų yra apie 13 padermių ir įvairiuose pasaulio regionuose jos pasiskirstė labai nevienodai. Lietuvoje dabar dominuoja B tipas, Europos daugumoje šalių taipogi B tipas, Afrikoje taip vadinamas meningito juosta, subsaharos Afrikoje A tipas ir panašiai. Kiekvienam regionui yra būdingas savo padermės. O nuo ko tai priklauso? Nežinom, nuo ko tai priklauso. Tai yra matomai natūralūs sviravimai, natūralūs mikroorganizmų tarpusavio, kokie tai santykiai, todėl kad kokių to aiškių kriterijų tikrai nėra. Tai kas sukelia šią ligą? Kaip minėjau, neserija meningitidis arba meningokokas arba bakterija. Bakterija, kuri kaip bakterija yra gana gerai žinoma ir ji priklauso tai grupiai bakterijų, kurios turi vadinamą polisacharidinę kapsulę. Ir tai bakterijos, kurias labai prastai atpažįsta mažų vaikų imuninė sistema. Tai tokios bakterijos kaip meningokokas, pneumokokas, hemofilius, dvi paskutinės jau senokai skiepijamos vakcinos Lietuvoje. O jeigu imuninė sistema neatpažįsta tinkamai, tai aišku, kad tokia bakterija gauna privalumą santykiuose tarp bakterijos žmogaus. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl būtent mažiems vaikams šita infekcija yra pavojingiausia, kodėl jie serga sunkiausiai. Taip, tai čia yra susijęs su imunitetu, ar ne? Ar... Tai yra susiję su imunitetu, tačiau šiandien mokslininkai nežino, kokios konkrečios yra priežastis. Ta prasme, ką mes galėtume padaryti, kokius tyrimus atlikti, kad identifikuot rizikos grupės, kad profilaktikos priemonės pirmoji eilėje taikyti rizikos grupėms. Todėl, kad nėra kokio tai testo ar rinkinio testų, pagal kuriuos galėtume pasakyti, kad vat šitam vaikui yra didesnė rizika, o kitas yra saugesnis. Deja, to nežinom. Tai kaip yra užsikrečiama? Na, meningokokinė infekcija yra labai klastinga. Infekcija keliais požiūriais. Pirmiausia, tai yra gana paplitusi visuomenė infekcija. Ir visais metų laikais yra tam tikra visuomenės dalis, kurie nešioja meningokokus nosiarikliai be absoliučiai jokių klinikinių požymių. Tai yra labai pavojinga, žmonės net neįsivaizduoja, kad jie gali būti infekuoti, be abejo, jie gyvena savo kasdienį gyvenimą ir jie tą infekciją platina visuomenėje, jie yra infekcijos šaltinis. Apie užsikrėtimą kalbant, meningokokiniai infekcijai plisti reikia itin glaudaus kontakto. Tai reiškia paaugliai bučiavimasis, sakykim, itin glaudus kontaktas. Tai yra mažų vaikų kolektyvai, sakykim, darželiai, lopšeliai, kur vaikai žaidžia tais pačiais žaislais ir ten vienam iš burna paimta žaisla, kitas vėl į burną susigrūda. Tai yra labai ankštos patalpos, sakykim, tie patys vaikų kolektyvai, kur nedideliam kambarį miega daug vaikų ilgesnį laiką, tai kareivinės, kur irgi santykinai nedideliam plote ar nedideliam turėje yra daug jaunų žmonių. Kitaip sakant, šitai bakterijai išplysti nuo užsikrėtusio sveikam reikia labai, labai glaudaus kontakto ir galbūt tai mums kiek gera žinia, kadangi netaip jau stipriai plinta. Taip, susirgimai dažniausiai yra šaltuoju metų laikotarpiu, tai kodėl?
Kelios priežastys. Pirmiausia, šaltojų metų laiku daugiau laiko praleidžiam uždarose patalpose, mažiau būnam lauke. Kita vertus, sergamumas meningokokinė infekcija, jo intensyvumas labai koreliuoja su sergamumu kvepavimo takų infekcijomis, su sergamumu gripu. Ir čia, ko gero, nesunku suprasti, jeigu kvepavimo takų virusas pats savaime, nebūdamas labai piktas, pažeidžia nosiaryklės gleivinę, sumažina nosiaryklės atsparumą kitiems veiksniams, gripo virusui tas ypatingai būdinga. Jeigu gripo virusas nušienauja vaizdžiai išnekant mūsų kvepavimo takų epitelio gaurelius ir padaro tą gleivinę mažiau pajėgę, tai natūralu, kad tokia mažiau pajėgi gleivinė, jinai nepajėgi atsispirti bakterijoms, kurių visuomet yra. Tas pasakytina apie meningokoką, tas pasakytina apie pneumokoką, vat kita vakcina, kurią jau skiepėjami mūsų vaikai ir kai kurias kitas bakterijas. Tai yra tam tikri bendri dėsningumai, kodėl taip yra. Ir praktiškai visose šalyse tie dėsningumai yra panašūs. Kokie yra šios ligos simptomai? Tai turbūt antra klasta. Viena, kaip jau minėjau, kad tų simptomų gali aplamai nebūt. Antra, tai, kad prasidėjus klinikiniams požymiams, prasidėjus klinikiniams simptomams, jų diapazonas yra nepaprastai platus. Tai gali būti paprasčiausia sloga, į kurią nieks neatkreipia dėmesio, reikalingi specialūs tyrimai, bakteriologiniai tyrimai, tam, kad sloga sergančiam žmogui galėtume patvirtinti meningokokinės infekcijos diagnozę. Be abejo, kasdieniai praktikai nieks to nedaro. O ar reikėtų? Nežinau, nes reikėtų skaičiuoti kaštų efektyvumą, reikėtų skaičiuoti, kiek tas kainuotų. Galbūt tai reikėtų daryti tai, ką kadaise darėm mes čia Lietuvoj židiniuose. Sakykime, jeigu iš vaikų darželio vienas vaikas pateko į ligoninę patvirtintą diagnozuotą meningokokinę infekciją, tai galbūt šitam vaikų darželį būtų prasminga ištirti visus ten esančius vaikus ir pažiūrėti, kaip jiems sekasi. Vat tokie dalykai jie turėtų prasme. Šiaip, tai jūs įsivaizduokit, koks srautas sergančių kvepavimo takų infekcijomis yra žiemos mėnesiais ir be abejo, šiandien kalbam apie meningokokinę infekciją, kitą progą galėtume kitų prisiminti su kelėjų, be abejo viską neištirsi. Taip, tai sloga vienas iš simptomų, kas galėtų sloga būti? Vienas iš simptomų, dėja, kitoj pusėj šitos sunkumo skalės turbūt yra taip vadinama žaibinė forma, tai itin grėsminga forma, kai vaizdžiai šnekant, na, sudega ligonis greičiau nei per parą. Ir tai yra itin grėsminga ligos forma ir dėja nieks negali prognozuoti, ar šitam vaikui didesnė rizika sunkios formos, ar jisai galėtų būti, ar jinai galėtų būti saugesni, galvojant apie galimą lengvą formą. Dėja ir mūsų patirtis ir užsienio statistika sako tai, kad labai dažnai tai yra visiškai sveiki vaikai. Tai yra labai jaudinančios istorijos, kai ir Lietuvos žiniasklaidoje, ir užsienio žiniasklaidoje tėvai parodo nuotrauką vaiko, ką tik tai visiškai sveiko ir po 2 dienų gulinčio intensyvios terapijos skyriui praktiškai mirštančio ir mirštančio. Dėja, tai tokia grėsminga forma. Labai grėsminga to, kad iš esmės nėra požymių, kaip ją atskirti. Labai anksti. Nėra kokio tai specifinio vieno ar kelių požymių, kurios sakytume, kad vat, jeigu taip yra ar dar kitaip, tai va čia reikėtų pagalvoti. Be abejo, kiekvieno karščiavimo atveju pagalvoja žmonės apie meningokokinę infekciją. Mūsų priėmimo skyrius Santariškių vaikų ligoninėje yra didžiuliai srautai žmonių susirūpinusių, kad jūsų karščiavęs vaikas galbūt serga. Ir labai klastinga tai, kad faktiškai medikai tą suvokia visuomenė gal nelabai, suvokia tai, kad tas pirmas mažas taškelis, mažas milimetrinis taškelis vadinamo hemoraginio bėrimo, iš esmės tai nėra ligos pradžia, tai yra katastrofos pradžia, todėl kad tas vienas mažas taškelis reiškia, kad krešėjimo sistema yra sugriuvus,
Kraujagyslių pralaidumo sistema yra sugriuvus, kraujagyslių pralaidumas patologiškai, nenormaliai yra padidėję, prasideda kraujosruvos tiek į odą, tiek į vidaus organus ir beveik nepriklausomai nuo labai intensyvaus gydymo mes labai sunkiai galim prognozuoti vat, per tas pirmas valandas, labai sunkiai galim prognozuoti, kaip seksis tam vaikui sergančiam žaibinę meningokokinės infekcijos formą. Ir iš tiesų, šiandien mūsų klinikose mes turim viską, ką turi geriausios Europos klinikos, tiek vaistų prasme, tiek aparatūros įrangos prasme ir mūsų personalas itin kvalifikuoti reanimatologai dirba šitoj srity, bet dėja. Na ir turbūt trečias lygis tai yra po. Todėl, kad meningokokinė infekcija, kokia jį klastinga būtų, tai yra ūmi infekcija ir jeigu pavyksta stabilizuoti, kraujagyslių pralaidumą, pavyksta stabilizuoti kraujotaką gyvybiškai svarbiuose organuose, inkstuose, antinksčiuose, smegenyse, toliau didelė problema tampa tie didžiuliai nekrotiniai plotai, nekrozės plotai, apmirusių audinių plotai odose, tos nuotraukos, kurias galim pamatyti žiniasklaidoje. Jūs matot, kad bordiniai ūmios stadijos metu yra, bordiniai yra šitų pacientų oda. Jeigu jie nežūsta per pirmą ligos parą, jeigu, kaip minėjau, jiems pasiseka, nu aišku pasiseka, labai pasisektų, jeigu nesusirktų, bet jeigu nemiršta, jau pasiseka, bet toliau tie dideli plotai tai yra apmirę audiniai. Jie numirė, jau jie nebe to organizmo, jie turi atsidalinti, jie turi sugyti ir tokie ligoniai pas mus santaros klinikose, jie gydomi nudegimų centruose. Kadangi tie apmirę audiniai, juos chirurgai žino, ką su jais daryti, juos šalina, taiko įvairias odos gydymo formas, įskaitant dirbtinės odos aplikacijas, perkelimo odos iš vienos kūno dalies į kitą, tai iš tikrųjų labai ilgas ir skausmingas gydymas, netgi tos santykinos sėkmės atveju, jeigu vaikas nežūsta. Ir be abejo labai skaudžios komplikacijos, liekamieji ryškiniai kaip galūnių amputacijos, vėlgi dėl tos pačios priežasties. Jeigu kraujotaka sutrinka pakankamai didelėse kraujagyslėse, tai gali būti kojų amputacija, rankų amputacija, ar ausų kaušelio, ar kažkur tai kitur, be abejo žmogus suluošinamas visam likusiam gyvenimui. Taip ir jeigu tai nėra žaibinis jos variantas ir atrodo kaip peršalimas, galbūt yra vėmimas, tai kaip žinoti, kad tai gali būti kažkas daugiau? Na, iš tiesų, kokį tai receptą, mes tikrai neturim paslapčių, jeigu mes žinotume, mes mielai, nežinau visom progom apie tai kalbėtume, dėja, tokių simptomų nėra. Galbūt galėtume kalbėti apie mažus tokius požymius, kurie turėtų priversti susirūpinti tėvus. Pavyzdžiui, karščiavimas. Na, šeimoje neužauga ne vienas vaikas, kuris nebūtų karščiavęs. Bet mamos tėčiai puikiai žino, kad vaikas su karščiavęs viskas guli, aplamai, jeigu vaikas dieną eina į lovą, kažkas blogai. Jeigu aukšta temperatūra, aišku, kad blogai, kad yra aukšta temperatūra, bet jeigu davus karštį mažinančių vaistų, temperatūra krenta, o vaiko būklė negerėja, tai yra grėsmingas požymis. Jis visiškai nespecifinis, jis nėra būdingas tik vienai meningokokinei infekcijai, bet ko gero tai vos ne vienintelis mūsų patarimas, kuris turėtų sukelti neramumo šeimai ir būt pagrindu kreiptis į sveikatos priežiūros įstaigą jau profesionalios pagalbos. Taip, tai kaip, jeigu jau yra simptomai, tai kaip yra gydama ši liga, reikia iš karto tikriausiai važiuoti į ligoninę? Na, be abejo, iš karto važiuoti į ligoninę, be abejo, jau priėmimo skyriuose, priėmimo neatidėliotinos pagalbos skyriuose yra visas kompleksas priemonių ir iš tikrųjų
Na, nežinau, ar mes džiaugiamės tokia patirtim, turiuomenį Santaros klinikų vaikų ligoninė, kad pas mus tiek tų vaikų taip sunkiai sergančių, bet iš tikrųjų netgi mūsų pradedantis kolegos, jaunieji kolegos, gydytojai, rezidentai iš tikrųjų tą budrumą turi, įtarumą turi, kokius tyrimus reikėtų atlikti mūsų protokolai, jau tikrai mintinai juos esam išmokę. Ir, kaip sakoma, 24/7 mes turim galimybės atlikti gana didelį kompleksą tyrimų, pradedant bendru kraujo tyrimu, kraujo kūnelių proporcijų paskaičiavimais, tų vadinamų uždegiminių biožymenų nustatymų kraujyje. Ir baigiant moderniausiais molekulinės biologijos tyrimais, mes paėmę medžiagą prieimimo skyriui, po kelių valandų turim atsakymą, molekulinės biologijos tyrimo atsakymą dėl meningokoko, pneumokoko ir hemofilius, va tų dažniausių trijų sukėlėjų. Be abejo, mes ko gero gal vienintelė klinika Lietuvoje, aš nesu tikras, ar kolegos kauniečiai jau turi šitą įrangą ir šitą patirtį, Kauno krašte šiek tiek mažiau tų bėdų yra, bet mes visą tai darom. Be abejo, tai kainuoja pinigų, daug pinigų kainuoja, ypač turint omeny, kai kreipiasi didelis žmonių skaičius. Ir mes visiškai suprantam tos tėvus, kurie matydami, kas dabar atspindimą žiniasklaidoje, kiek yra tų tragiškų situacijų tiek Lietuvos žiniasklaidoje, tiek tarptautiniai. Be abejo, jie yra labai susirūpinę, jie vyksta labai dažnai aplenkdami pirminės sveikatos grandies įstaigos, jie kreipiasi iš karto į specializuotas Vilniaus universiteto ligoninę. Ir kita vertus gydytojai irgi į akis pažiūrėjo, mes nepasakysim, reikia atlikti visą tai, apie ką aš jums ką tik pasakojau, kas kainuoja pinigų. Ir labai dažnai laimiai visų turbūt visą tai nepasiteisina, bet tai yra didelis sąnaudos. Ir tarkim, jeigu kurioje nors įstaigo darželėje mokykloje sirgo vaikas, ir ar užtenka išvedinti mokyklos patalpas, kad nebebūtų užkrečiami kiti vaikai? Turbūt apie visus siaubus meningokoko kalbant, gera mums žinia yra tai, kad tai yra nepaprastai lepus išorinėje aplinkoje mikroorganizmas, bakterija. Išorinėje aplinkoje neišgyvena nei kelių minučių. Todėl viena vertus reikalingas toks labai glaudus kontaktas, nu jaunoliai pasibučiuoja jau kur glaudžiau, arba vaikai vaikų darželį. Bet iš tiesų, jeigu kolektyvo, vaikų kolektyvo, paauglių kolektyvo, jaunų žmonių kolektyvo patalpa yra išvedinama, išplaunama, jeigu yra taikomos standartinės dezinfekcijos priemonės, atitinkančios tos įstaigos higienos reikalavimus, to pakanka tam, kad užtikrint, kad šitoj įstaigoj, pačioj įstaigoj sukėlėjų nebebūtų. Bet jeigu pamenat, aš ką tik tai minėjau, kad žiemą protrūkių metu tokiuose kolektyvuose gali būti besimptominė šiautojų. Sezono metu tokių žmonių gali būti iki 10%. Mes galim išvedinti, išvalyti, išdezinfekuoti viską, bet jeigu vėl ateis infekuoti vaikai ar paaugliai, tai be abejo, jie toj pat pasidalins tą bakteriją, nes jį išsiskiria iš organizmo su iškvepiamu oru. Ir todėl prieš epideminių priemonių kompleksas yra žymiai platesnis vaikams buvusiems kontakte, yra skiriami antibiotikai, praktika žinoma, praktika veiksminga ir na, tai yra pakankamai veiksminga, pakankamai efektyvu. Taip, o kaip apsisaugoti nuo šios ligos, ar skiepas yra pagrindinė prevencijos priemonė? Manau, kad taip. Manau, kad taip, todėl, kad labai daug mes apie tai diskutuojam ir iš tikrųjų, na, aš negaliu pasiūlyti kokios nors rimtos profilaktikos priemonės žmogui gyvenančiam šiuolaikinį gyvenimą. Nu, be abejo, jeigu jūs nežinau, kurio ežero vidurio saloj būsit ir su nieko nebendrausit, viskas taip, bet pasižiūrėkit,
mūsų visuomenės vietos, prekybos centrai, pavyzdžiui, duonos gi kepaliuko nenusipirksi, nesusitikęs su keliais šimtais žmonių. Tai faktiškai nėra kitos priemonės, kurią galima būtų apsisaugot. Rankų plovimas nepadės, kaukės nešiojimas nepadės, nes, nu, taip jau yra. Ir tuomet kitas yra kelias, jeigu mes kalbam apie klasikinį infekcinių ligų plitimo mechanizmą, sakom, kad yra trejybė tam, kad lygos plystų. Infekcijos šaltinis, čia nieko negalim padaryti, plitimo keliai mažai ką galim padaryti, imli visuomenė yra trečia grandis, tai atitinkamai, jeigu mes ką nors galim padaryti imlios visuomenės atžvilgiu, jeigu tą imlę visuomenę galim apsaugoti, juos paversti neimliais, aišku, tai yra sprendimas ir šiandien ko gero vienintelis. Mes apie tai mažiau kalbėjom ankstesniais metais, nes, sakykim, dabar iš tikrųjų labai didelis dėmesys meningokokinė infekcija, bet žiūrint statistikas, tai panašus sergamumo lygis, panašus mirčių skaičius yra per pastarosius galbūt 15-20 metų. Kodėl anksčiau taip daug nekalbėjom? Nekalbėjom todėl, kad neturėjom tų efektyvių priemonių tą infekciją suvaldyti. Ir tada faktiškai nelabai profesionalai ką turėjo pasakyti visuomeniai, na, išskyrus tai, kad greitai anksti kreiptis į gydytojus. Šiandien tokia priemonė yra. Įvairiose šalyse yra įvairi patirtis, ta pati Anglija, jie prieš jau gerokai metų pradėjo skiepyti prieš C meningokoką, kuris tuo metu pas juos dominavo. Ir rezultatai buvo nepaprastai geri. Jie jau daugiau nei 2 metai skiepija prieš B meningokoką, todėl kad irgi rezultatai yra labai geri. Afrikos, paminėjom šiandien tą meningito juostą subsaharos Afrikos, taip jeigu įsivaizduot maždaug per vidurį apjuostume Afrikos žemyną, ta juosta, ten A meningokokas irgi yra vakcina, daug metų skiepijama ir labai veiksminga yra profilaktikos priemonė, bet nei A, nei C meningokokų mes, vakcinų mes labai nepropagavom čia Lietuvoj. Na, dėl tos paprastos priežasties, kad pas mus yra kitas meningokokas. O kryžminės apsaugos labai gaila, bet jos nėra. Jeigu žmogus paskiepytas vakciną prieš A tipo ar C tipo meningokoką, tai toks žmogus neįgyja jokios apsaugos prieš B. Ir todėl tik tai tuo met, kai atsirado galimybės, kai realiai pradėjom kalbėti, na, kaip visat atsitinka dar kas nors, mes visi prisimenam mūsų 16 metų kovo 3 tragišką savaitgalį, kai 2 vaikai mirė per 1 dieną mūsų ligoniniai nuo meningokokinės infekcijos. Tai buvo didžiulis visuomenės sukrėtimas ir įvairios valdžios struktūros labai reagavo. Ir Seime buvo sveikatos reikalų komitetės svarstymai sveikatos ministerijai. Ir tada turbūt iš tikrųjų mes pamatėm, kad yra priemonės, taip, jos yra brangios, bet jos yra ir jas reikia apie jas reikia kalbėti ir jas jų reikia ieškoti galimybės, kad mūsų vaikams jos būtų prieinamos. Ir faktiškai tai ta situacija, kokia yra dabar, tas visuomenės susirūpinimas, iš tikrųjų yra turbūt tas pavyzdys, kai jau visuomenė reikalauja iš medikų, kad ta moderni apsaugos priemonė ji būtų, yra įvairios ir peticijos rašomos jau tėvų visuomenės atstovų ir sveikatos ministerijai ir kitose mūsų į kitas valdžios struktūras. Na, todėl, kad iš tikrųjų šiandien mes tą infekciją valdyti galim ir tai yra mūsų atsakomybės reikalas, kada mes tai pradėsim daryti. Taip ir mes esam 3-oji šalis Europoje, kuri nusprendė kompensuoti B tipo meningokoko vakciną, tačiau daugiau nei pusė Europos to nedaro. Kodėl taip yra? Jie to nedaro, nes jiems nėra tos bėdos, jeigu jau labai trumpai atsakyti. Na, iš tikrųjų, aš nesuprantu, kodėl taip yra, kodėl pas latvius,
Na, mes važiuojam ten jiems skaityti paskaitų, rodyti skaidrių apie mūsų ligonius. Jie pas mus važiuoja, nes pavieniai susirgymai per metus. Galų galia tai, ką jau minėjau, Vilniaus krašte 6 kartus daugiau negu Klaipėdos krašte. Kiek čia yra? 300 kilometrų. Į pietus važiuojant, į Lenkiją irgi va, tokia jau, nu, tokia juoda nelaiminga dėmė virš Vilniaus krašto, taip jau yra. Ir todėl šitoje vietoje mes turėtume ne žiūrėti, ką kiti daro, ne žiūrėti, kaip kaimynai daro, bet pasikliauti savo ekspertų duomenimis, pasikliauti savo turimais duomenimis, be abejo, bendraujant su tarptautiniais ekspertais, tas bendradarbiavimas yra labai intensyvus mūsų laikais, bet nieko neturėtų stebinti tai, kad tik tos šalis, kuriuose ta bėda yra, ta bėda bando reguliuoti. Taip ir jūs minėjote, kad 15 metų maždaug yra panaši statistika mirčių ir sergamumo, ar tai reiškia, kad situacija iš esmės vadinasi ir negerėja? Na, matot, jeigu vėl prisimint tas 3 grandis, ar ne, mes nieko negalim padaryti infekcijos šaltinių atžvilgių, mes nieko negalim padaryti plitimo kelių atžvilgių. Uždarose kolektyvose vaikai ir prieš 15 metų buvo ankštom sąlygom ir dabar. Tai klausimas, jeigu mes galim paveikti tą 3 grandį, kol nebuvo vakcinos, mes irgi nieko negalėjom padaryti. Dabar vakcina yra ir mes turim į ką pažiūrėti. Šiandien mes esam atsilikę daugiau negu 2 metais, rugsėjo mėnesį bus 3 metai nuo to momento, kai Anglija pradėjo skiepus, didelė valstybė, 2 milijonai dozių, vakcinos įskiepyti, turim labai gerus kontaktus su kolegom dirbančiam ir nacionaliniam sveikatos tarnyboje Jungtinės karalystės ir Oksfordo vakcinų centre, Oksfordo universiteto vakcinų centre, tikrai su jais bendraujam labai glaudžiai, jie labai geranoriškai dalinasi visom patirtim ir jau šiandien jie rodo, kokie yra rezultatai. Per 3 metus, paskutinį kartą mes buvom susitikę prieš Kalėdas turbūt ne vienas pilnai paskiepytas vaikas pagal schemą, reiškia tai pagal rekomendacijas, nemirė ne vienas vaikas. Tai yra labai geras rezultatas tokiai dideliai valstybei kaip Jungtinė karalystė. Aišku, Lietuvoje, jeigu mes pradėsim, ar kai mes pradėsim visuotino skiepijimo, nacionalinę programą, aišku, pirmoji eilė bus apsaugoti tie, kas bus paskiepyti. Tas labai suprantama. Ir šiandien, kadangi vakcina yra labai nauja, mes šiandien dar sunkiai galim prognozuoti, kokią tai turės įtaką likusiai visuomenės daliai, taip vadinamam visuomenės imunitetui. Nes kalbant apie kitas infekcinės ligas, yra žinoma, kad jeigu paskiepysi tam tikrą visuomenės grupę, vaikai dažniausiai, tai sergamumas ir kitose amžiaus grupėse labai esminiai pasikeičia. Daug tokių pavyzdžių yra. Tai apie meningokokinę infekciją kalbant, šiandien mes tokių faktų neturim. Labai norėtume, kad tai būtų, bet reikia palaukti. Pažiūrėt, kas bus Jungtiniai karalystiai, pažiūrėt, kaip bus pas mus, bet šiandien iki 5 metų amžiaus miršta kiek daugiau negu pusė visų mirusių nuo meningokokinės infekcijos. Iškia nuo 0, nuo naujagimio iki 5 metų amžiaus, tiek kiek visose kitose amžiaus grupėse kartu paėmus, na ir be abejo, man atrodo, vien šitas faktas yra labai aiškus argumentas, nuo ko turėtume pradėti, kokios amžiaus grupės pirmiausiai turėtų būti įtrauktos. Dėkoju Jums labai, kad atvykote į mūsų studiją. Šiandien apie meningokoko infekciją, jos simptomus, gydimą ir paplitimą kalbėjome su Vilniaus universiteto habilituotu daktaru profesoriumi Vytautu Usoniu. Ačiū visiems, kas šįryt klausė laidos Gyvenu sveikai, ją parengė ir vedė Aušra Jurgauskaitė. Visus laidos įrašus rasite mūsų interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Likit ir toliau su Žinių radiju. Gyvenu sveikai.